Gerbėmėjai Seimo nariai, maloniai prašau jūsų dėmesio. Respublikos prezidentas savo dekretu paskyrė Rimantą Sinkevičių ekonomikos ir inovacijų ministru. Seimo statutas ir vyriausybės įstatymas numato, kad vyriausybės nariai prisiekia Seimo posėdyje. Priesaiką priima Seimo pirmininkas. Tiesiog supažindinu, kad ministras prisiekia stovėdamas priešai Seimo pirmininką, skaitydamas priesaikos tekstą, padėjęs ranką ant Lietuvos Respublikos konstitucijos. Prisiekęs ministras pasirašo vardinį priesaikos lapą. Ir vėlgi tai, kas privalu žinoti, kad nustatytos priesaikos tekstas netaisomas ir nekeičiamas. Tiek šios nuostatos nesilaikymas, tiek atsisakymas prisiekti ar pasirašyti vardinį priesaikos lapą, arba pasirašyti su išlyga reiškia, kad ministras neprisiekė ir negali eiti pareigų. Vardiniai priesaikos lapai perdodami Seimo pirmininkui ir saugomi Seimo kanceliarijoje. Tokia tvarka. O dabar visų prašau dėmesio ir maloniai kviečiu Seimo pirmininką Viktorą Pranckietį ir Rimantą Sinkevičių prisaikdinimo procedūrai. Aš, Rimantas Sinkevičius, prisiekiu būti ištikimas Lietuvos Respublikai, prisiekiu gerbti ir vykdyti jos konstituciją ir įstatymus, saugoti jo žemių vientisumą. Prisiekiu visomis išgalimis stiprinti Lietuvos nepriklausomybę, sąžiningai tarnauti tėviniai, demokratijai, Lietuvos žmonių geroviai. Te padeda man Dievas. Nuoširdžiai sveikiname ir linkime laikytis duotosios priesaikos. Gerbėmėjai, toliau posėdžiui pirmininkauja Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Svarstysime šios dienos, birželio 30 dienos, antradienio darbotvarkę.